O žiūrėjai, biškį įdomu buvo pažiūrėti, ar ne? Ne? Tai aš jau mačiau, man atrodo. Ne, viso nematei. Ir Airidai. Salam aleikum. Viskas. Mama čia buvo? Ką tu čia sveiks asilė? Ar tu juokauji? Nes tu mane iškirtai per kvadratą asilę. Su rankas argi reikia, ne? Ko čia man? Labai atsimenu, kaip aš atėjau iš kemperio į čia. Tiek man nieko trūko, jau buvo. Nes 3 dienas. Skirtinga istorija. Kada jūs nuėtumėte? Man dar kiekvieną tą dieną prieš, kai aš prieš nesimegojau, vis dar vilkosi, žinai, tipo... Po 5 buvo jau turbūt. Kėlei droną? Yes. Saulėlydį filmavai? Tai yra saulėtekį? Taip, visi filmavom. Ne, aš norėjau 2, 3. Jo, aš buvau pas tave užsukęs. Ką tu veikiai pas mane? Pasiėmė daiktų. Skolą ištinus. Skolą gražinai. Palikai mano bate pinigus, kaip tarėmės. Jo. Iš valtis kėlėt? Ant kranto pasidėjau. Nes galvojau, kaip šitą. Po to daviau akinius Domčiui susidėjo akinius, bet aš valdžiau droną išžiūrėdamas ir labai sunku, blemba, supras, žinai, kai jisai dar galvą sukioja, drono gimbalas irgi sukiojasi. Ir skridau ir į medį. Vėl. Išskridai į medį? Jo, bet jokingiausiai sako, blemba, nu tai gerai, varom į krantą, eisim trauk drono tada iš medžio, aš užsidedu tuos ir dar įjungtas variklis, sakau, pėsdų skrendu, paspaudžiau, bum, iš medžio tiesiog kaip kulka. A tai dabar turi tą droną? Yes, aišku. Ko, ne? Ir jis skraido? Jo, einu pakelt. O ką mes jau čia sveikiname su žiūrovais 3 serijai? Dabar visiškai fileris ir paskui su Jaručiu kalbėsim. Tai galit prasisukti, bet šiaip tai rekomenduoju neprasisukti, nes net nereik sukti, jau to iš karto eis pokalbis. Žiauriai daug gerų bairių primastė irgi padaryta ir prieš pokalbį. Nekantrauju, Airidą. Mano. Aš turiu vieną tokią, sakai, idėją, kai yra šitą idėją, aš žiauriai noriu pašikti šitą, man yra kažkoks tai, tipo, nežinau, čia yra tobula vieta. Čia yra anuso pintinė. Ko tikitės iš šiandienos? Kad tu užsičiaupsi pagaliau ir dirbsi savo darbą. Tai aš dirbu. Ir mane bando užčiaupti. Kada bus į... Nebando užčiaupti. Vyriausybė bando mane užčiaupti. Video kaip žiauriai prakaituotas miškuose ir iškart mane bando užčiaupti. Žinot, tai yra tas dalykas, kur Supermanas užsideda akinius ir tipo, kaip šita maskotė gali veikti, tuoj pamatysit, kaip jinai gali veikti. Prisimenat Airidą? O ar prisimenat šį vyruką? Grybauskaitė, žydų kilmės, galimai. Kaip ten toliau buvo? Ne, bet ten buvo... Pirko iš Limonos, ne? Kaip ten buvo? Limonė, kaip limoninė? Jo. Vežė, blėt, neatvežė. Biblijinis Gogas ir Magogas. Kas čia per santvarką? Aš šiaip noriu duoti šaudautų Linui Hermanui, kad jeigu vienas neuronas būtų kitaip susijungęs, jis būtų, blėt, genijus. Galimai turėtume dar vieną CERNO mokslininką. Jo, jis yra per vieną neuroną, kad jis būtų čia įkūręs tech parką kokį nors, blėt. Jo, šiandien bus 2 pagal karštumo diena, jeigu neklystu, rytoj bus karščiausia. Jeigu tu maiką nusimausi, tai būtų 1. Šiandien karščiausia. Aš nenoriu objektyvo sugadinti. Uždavęs. Nes skills tiesiog. Išdegint tašką. Skills nuo įtampos. Reikės sensorių keisti. Dažnai, kai yra ryčka išsideginęs. Daug biškai pamuosiu štai. Atrodo dabar, kad į bizą varai, nes čia tau tai padarė. A, tai tipo matosi labai, nes elia kitu aikus rūkai ir su akiniais sėdi pusę dienos, tai... Ne pusę. Mažiau. Žiūrėk, ryčka, čia tavo vakaras. Mano vakaras? Nukirpsim tau kiaušinį. Nes matai juodas kaip tu. Wow. Ir tu laidą prasivedęs. Čia kaip pasičkia vienas mažiukas yra didelis. O pas jūs taip nėra? Ši bažnyčia viena didžiausia Lietuvoje bažnyčių. Kai statė tą bažnyčią, Jo, tada buvo prieš tai buvo sena bažnyčia, tai tiesiog statė aplinkui ir ta bažnyčia buvo viduje. Čia mūsų tas Meksikos piramidė yra, kur yra kalnas, kalne yra piramidė ir ant to kalno yra ta piramidė.
Jo, piramidės schema čia. Ir ta Nuo čia mergina, atsirado piramidės schema. ta mergina sakė, mūsų albumo klausytojai nusprendė mes darbą ir tapt gidę. Tiesa, juokinga, kad jinai... Mūsų daina yra, kur tipo, pažink miestą, pasaulį, kalbėk Jis žmonėms. sakė, plyteles deda klausytojams. Kupiški, Ne taip specifiškai, bet... Jis sakė, pavyzdžiui, renovuoja namus, klauso ir, žodžiu, atvarys dar šiandien. Ne, viskas faina. Faini žmonės. Kad inspiruoja žmonės mes darbus ir tapti nestabiliu pajamų gavėjais. Būtent Čia yra tuo ir geriausias užsiema. dalykas. Bet su daug laimės atrodo. Tai. Ir padarė mums kimčių ir sidro naminio. Tai. Ale blizgakis tavo, kaip kokia velniukščia. Ta prasme? Blizgakis. Ne, baig. Taip nedarom. Kažką vakar nemiegoti tikriausiai. Nežinau, gal, o kas palauk vakar siūlė išplaukti baidarėm dviračiais vandens. Laivo vedžiai. Bet mes už vakar 5 ryto su Mantelė mum pizda ir Mantelis mus įtikinėja, kad miegas yra laiko švaistymas. Ir mes bandom pritarti tau, bet mes tiesiog atsijunginėjom jo laukia. Aš vakar atradau, Lukas pasirodo yra tas žmogus, kuris pasirašo crazy nesąmonėm arba jas užkuria. Tai čia dar žinokit, čia dar tik pradžia. Bet buvo gražus vakaras. Labai. Gražus rytas gal labiau. Labai. Nu nerealiai. Na, ekskursija gera, žinokit, nu viskas yra pasaka iš tikrųjų. Jis kuračiais iki paryčių, žinokit, dirba, viską atvarkė, laidus vedžioja, krovė visus dalykus, viską. Pakrovė. Medžiagą išsikėlinėja. Ja, bet jisai koks yra profas, jisai sugeba, jūs nematot, bet jisai ir patraukia dūmą ir filmuoja irgi viską. Bet Tu dreba. dediesi. Įdomu, dreba ir žiūrovams kadras, nes Ne, dreba rankas. Stabilizacija yra. Skundžia šiaip žiūrovai komentaruose, kad velniškai dreba. Nes stabilizatorius tu darbo neturėtum realiai. Early signs of Parkinson. Tas stabilizatorius, nes iš mūsų tai čia taip. Nežinau, ką Atrodo, kad mašinai važiuojam dabar. Žinai, žvirkelį tiesiog kažkodėl. Oi, sveiki! Karalienė. Labas rytas. Ryčia iš karto, blėt, išnagius vyrus. Turi pavydėtiną iš tikrųjų. Pavydėtiną struktūrą. Einam valgyti. Šiaip beje, nameliai, namukai ant vandens, šita vieta Kupišky yra magiška. Mes esam jau čia buvę su kiemo draugais, kai filminom Kupiškio seriją ir jau tada susitarėm, kad komandiruoti čia būtinai atvarysim, tai leidom ir vakar naktį ir šią naktį vėl būsim čia. Žiauri faina vieta. Atvarykit, kas dar nebuvę. Nameliai ant vandens. Sveiki gerbėmieji, pažinkite su dabar serija Pažink povandeninį pasaulį kartu su Mantu Bartuševičiu. Varom, parodysiu kai ką. Jo. Ką matai? Nieko žiūrėk. Labai šiaip džiaugiuosi grupė, abudu, nes jie labai tobulai tiko mūsų vaibui. Ir nuostabų žmonės, nežinau, atrodo, kad mes pažįstame esam 10 metų, nors prieš porą mėnesių dar mačiau jos grupę jauti, tai... Bet šiaip gerai, henginam, tipo, vaibas geras tarpusavį. Nuostabus žmonės, aš nežinau, neturiu prie ko prikibti. Tai jūs dabar žiūrite šitą video po metų, bet dabar kažkada tai turėtų būti jų koncertai, nes bus vasara. Tai, nuo komandiruotės prašau nueikite jų koncertus ir padėkokite už mus jiems, nes tikrai nuostabus koncertai per pertrauką yra nuostabiausias dalykas šių metų komandiruotei. Šiandien yra 3 diena ar 2? Trečia. 3 diena komandiruotės, tai būna taip, bet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tada būna truputį taip su vaibu ir tada būna galva vėl taip. Tai dabar mes esam į tą, man su to rankas irgi reikia, ne? Dabar esam Nekelk aukštai. kilimo pike ir dabar turėsim porą nuostabiausių dienų. Po to biški bus energijos nukritimas, išskyrus Bartuševičių, ir tada šausim vėl į viršų. Tai dabar mėgaujamės, ko gero, geriausiamis dienomis. Ir orų. Ir oru. Man jau yra jausmas biškai, kad mes jau keliaujam kokią savaitę laiko. Atrodo, ir įvyko visko žiauriai daug. Ir labai intensyviai gyvenam. Ir... Mes su Grimaliu tą patį visą laiką. Na, bet Max šiaip crazy ir Max wow. Žiauriai džiaugiuosi, kad mes grupę pasiėmėm šiais metais. Ir smagu labai keliauti, nes labai gera chebra, bet ir labai jaučiasi renginyje vaibas. Ir dabar, kai vyksta soundcheckas, toksai blemba, tai čia vos nerenginys jau. Tai va, šiandien 3 vakariukas bus. Pirmi 2 gerai.
Pirmos 2 serijos, kaip jau matėte, buvo puikios. Jau 3 savaitė, 3 pirmadienis. Matai, reiškia, ką aš darau, aš tau diktuoju aiškiai, kada turi būti sumontuotos serijos. Tai va, Jarutis tuo atvaro, eisim dar su juo pasikalbėti, apsitart, bet, nieko kito nesitikim, kaip tik dar vieno smagaus renginio, gal net nerealaus. Kažkas tarp smagumo ir nerealumo. Ir kai baigsim, kai šnekėsim, jaučiu mano pirmi žodžiai į kamerą bus, kai ateisiu link, bus toks kadras po renginio. Nefilmuok. Ne, aš ateisiu po renginio, ateisiu link kameros ir sakysiu, sakiau, kad belekas bus. Pažiūrėsim. Varom ruoštis, ne? Taip. Ruoštis, paštis. Mes jau pasiruošę. Jau? O Jau. tu tai būsi apsirengęs? O aš negaliu? Įžeidu gal tiesiog. Kodėl? Kai kuriuose kultūrose tai labai įžeidu būtų. Arba tikėjimuose. Mano tikėjimas leidžia man. Jo. Aš žinok, aš ta prasme ir džiaugiuosi savo organizmu, bet ir suprantu, kad kažkada turi pareiti. Nes aš supratau, kad aš tiesiog gėriau energetinius visas dienas, aš vandens nei lašo nebuvau išgėręs. Tik energetiniai, tik tai nealkoholinis garaž kokteilis ir tik tai nealkoholinis alus. Žinai, kaip tu vandens pasisavini, būdamas vandenį tik tais. Daugiau, kai netyčia gurkštel nubiški, tai vienintelis vanduo, kurį išgeriu per dieną. Tai, kiek žinau, bent 2 litrus reikia per dieną, bet aš tiek neišgersiu. Tai jau minusė. Aš tiek nesimaudau, kad aš 2 litrus išgerčiau vandens. Į renginio dabar yra likę lygiai 1,5 valandos. Jėga. Ir už 0,5 valandos jau pradės čia rinktis žmonės. Mes ten gyvenam ir Latvių porą. Ir atėmėm iš Latvių vaiko šitą visą vandens dviratį. Vaikystę. Kol jie ėjo čia, aš vieną plukdinau į kitą pusę. Ir tada jie atėjo ir pasiėmė tą blogai. Na ir karačią. Ne, mes tai viskas gerai, kai ėjom maudytis, sutarėm. Sako, no worries, no problem. Jo, su Latvijais nereikia pyktis. Ne. Tai va, Tu čia veikia. Jis kaip puotas yra šioje komandiruotėje, visą laiką būna šalia tai atėjo. Safas! Man atrodo, čia safas! Kaip safas! Sapai. Labas, labutis. Abuga. Sveikas. Labas. Aš tai nežinau, kad tu atvarysi. Ne? Aš irgi nežinau. parašiau. Ne, žinojau šiandien, kad atvarysi. A. Aš nežinau, aš negalvoju, kad tu būsi kupiški. Tai kad žinojai, kad atvarysiu, bet nežinojai, kad... Ne, man nežinau, kad tu iš viso atvarysi, kad būsi kupiški, bet šiandien Aistė sako, kad tu sako, Aš tiesiog taip pajaučiu, kad tiesiog gera diena grįžti kupiškai. Nice, tu buvai teisus visiškai. Manėm papasakosi kažkada... Jau, Ne, palauk, ša. Aš tik atėjau. Ne, aš nestumiu. Kažkada per Liejų kartybę gabalą per koncą, grupė atėjo prie Safo per priedainį, davė mikrofoną ir Safo žodžių nežinojo. Oh my god. Nežinau, ar grupė žino. Nesakai, kad kažkur giliai žaizdas bus Aš tikiuosi, kad išmokai žodžius. Kurios dainos? Pamatysim. Siela. Kažkas beldžia, durų nedarysiu, pačiame kažkas svečias. Kažką pamiršau, būtų paprasčiau, jei atsėdėčiau kavą. Kažkas beldžia, durų nedarysiu, pačiame kažkas. Kažką pamiršau, būtų paprasčiau, jei atsėdėčiau ką mąstau.
Gerbėmieji, o dabar pasitikite šio renginio dalyvius. Jeigu jie būtų grupėje, būtų Babuinas ir Beduinas, Airidas Jankus ir Mantas Grimalis. Labą vakarą! Jo veidas toks raudonas, kad baisu, jog jį išpys psichas Mantas Bartusevičius! Mes bijojom, kad jeigu čia uošvės liežuvėje žmonės netilptų, tai renginį darytume ant jo nosies. Justinas Jarutis! What's up? Aš manau, kad mums reikėtų pradėti nuo tradicijų jų nelaužyti. Jūs žinot, ką tai reiškia, jūs jau galite traukti viską, ką pavyko prasinešti. Man patinka tas šurmuliukas dabar, kurį jūs turit. Galite tokį pakrapštinėti šiek tiek. Zindziuką gerai, malonu. Šašą tą biškį taip užkliudyti, bet nenuplėš dar iki galo, pasilikti vakarui, žinot? Tai tradiciškai ant 3, nuo 3 iki 1, ar ne? 3, 2, 1. Alright. Dabar ten prie tentovat veiko visi tiesiog atsisuko tikriausiai šito garselio pasižiūrėti. Gerai. Ten ubagai. O čia turtingi žmonės. Jūs geriausi. Bet šiandieną čia mes pasikvietėme jau turbūt Kupiškio raktą turintį žmogų. Tai yra Justinai Jarutį. Justelė, kaip tu, ar smagu grįžti į savo gimtuosius laukus? Sveiki berniukai, sveiki kupiškienai, malonu grįžti į namus, malonu vėl sėdėti ant uošvės liežuvio. Ir visada yra, man čia yra toks jausminis vis laik sugrįžimas. Pravažiavau ten pro vaikystės gatvę, kur mes ten gyvendom name. Kaip jis dabar gerai atrodo ir, žodžiu, užaugė viskas. Namai? Namai užaugė. Namai užaugė. Šiaip tai visą laiką gera grįžti. Gera grįžti Kupiškį, labai retai aš grįžtu čia. Paskutinį kartą buvau kovo mėnesį, man atrodo, kai grojau koncertą. Bet gera grįžti ir matyti tiek daug žmonių. Wow. Plojimai čia turėtų būti dabar. Labai gražiai pradėjai renginį. Man šiaip įdomu, Bernai, jūs galite prisijungti ir pasakyti, kokius dalykus darot, kai grįžtat į savo gimtąjį miestą? Kai šiek tiek grįžtat aplankyti kažką, kokie yra dalykai, ką būtinai padarot? Aš galiu pasakyti, kad daro Bartuševičius, kai mus atveda į Vilkiją. Nors nebuvom kokį 5 kartų, jis vis tiek bando parodyti vietas mums visas. Tai aišku. Ir mes bandom apsimest, kad mums įdomu vis dar yra. Kur... Durniau tu. Ką tu supranti? Labai gražu. Vilkija, jeigu kada atkeliausit, būtinai Kartuvių kalnelis pas mus viena gražiausių vietų yra. Yra kultūrnamis, ar ne? Aišku, tai kad yra, kas mes tau Aš galvoju, kitą turą daryti ir įtraukti Vilkiją. Ne, netrauk, ne tiek. Ar jis sakys Vilkija ar Vilkija? Vilkija. Vilkija. Nors kiti sako Vilkija. Labai pykstamės. Vilkijiečiai mes pykstam. O Kupiškis ar Kupiškis? Supranti savo nelogišką klausimą. Ačiū labai. Gerai. O halva ar halva? Turiu omeny, čia yra aukšta halva. Gerai. Bet labai skani halva. Bet Kupiškyje mes sakom halva, taip? O jūs Kupiškyje valgot halvą? Jūs šiandien halvos gyvi? Aš valgydavau vaikystėje halvą. Ir dabar valgau. Dabar mano garso režisieriaus žmona pardavinėja halvą. Viskas aišku, kas dabar su tavim yra, nes mes galvojam, kodėl tu toks vis laik kietas. Ir čia tavo nekietas dalykas. Vis laiką kažką turi turėti žmogus. Taip. Tu toks atėjai šiandien. Turiu dar ir plaukus. Gerai, nepraėdam šitą temą, gerai? Pavydu. Bet tau, pavyzdžiui, jeigu pradėtum plikti netyčia, na ir važiuotum? Pasitikčiau tą likimą Turkijoje, turbūt. Kas tau baisu? Žinai, kas man būtų? Jeigu aš sugalvočiau, pavyzdžiui, jeigu man prireiktų, nedaug die, jeigu man prireiktų, pavyzdžiui, varyti Turkiją, pasidaryti operaciją, pavyzdžiui, prisadinimo, tai aš galėčiau likti ilgam, ten golfo daug laukų. Aš grįžčiau, kai užaugė viskas būtų. Aš jeigu, pavyzdžiui, jeigu varyčiau, o gal varysiu, gal nevarysiu, nežinau. Aš tikrai negrįžčiau greitai. O kur to kakta prasidėtų, aš net labai suprantu. Parodyk su pirštu, kur šiaip to kakta prasidėdavo. Aš manau, kaktos šaknys jau čia užsimesginėt pradeda dar žemiau akių.
ir tada pasileidžia. Tau galimai po šitos vasaros ir šitos komandiruotės reikės pradžiai veido odos persodimo operacijos padaryti. Ne, aš sugalvojau jau. Eisiu prie plaukų. Aš sugalvojau, ką darysiu. Dar biškį nuslinks, aš saulės kolektorių užsidėsiu ir telefą krautis galėsiu visą laiką vietoj. Jo, kalbant apie kietumą, aš turiu Justinui vieną priekaištą. Pala, aš dar biškį norėjau paklausti vieno dalyko, kai mes prakalbam apie išvaizdą. Gerai. Įsivaizduok, kad tu esi aš, po to Grimalis ir po to Airidas. Ką darytum su tuo, ką turi, ką keistum? Jeigu aš būčiau, jeigu tu būtum aš, ką keistum? Nu? Pradėkime nuo Maikės, žinau. Ne, Maikės geros. Tikiuosi, ir aš tokia gausiu šiandien. Taip, galbūt taip. Ką keisčiau man tai? Man tai aš keisčiau... Drąsiai gali sakyti. Keisčiau gal laikrodį, pavyzdžiui, šiandien. Tik tai laikrodį. Tik tai laikrodį? Tik tai laikrodį. Oi, okei. Wow. O, ne. Taip. Tada, jeigu Grimalis, tai keisčiau, pas Grimalį nieko nekeisčiau, man tiktų šitas kūnas labai. Humoro jausmas irgi. Ir galva irgi tik tu? Tebūnie. O jeigu būtum... Gali nusimti kepurę? Vidus galvos. Bijau, kad apaksi per akinius irgi bus ant toks spindulys dabar, kad bus negerai. Ai ne, bet tavo graži galvos forma. Kalbant apie kepurės ir man labai, jeigu kas nors dar nežinojo, golfas patinka, golfo žaidėjai, kurie yra plika galva. Įdėlė. Jie nešioja kepurę ir paskui turi nusimtą, pasisveikinant po raundo, ten būna dvi skirtingų, ten du pusėsoliai pasaulio. Tai, o pas tave, pas Airidą, tai nežinau, gal... Arba labai kažkas gero pareina, arba... Nežinau, gal keisčiau tik tai barzdos ilgį. Ir viskas. Ilgintum? Ilginčiau vėl. Okay. Darytum burtininką iš jo tiesiog. Bet žiūrėkit, aš neimsiu patarimo iš Justinas, aš turiu priekaištą Žoską jam. Jisai kažkada buvo kiboroustai, atėjo su skrybelė. Ir galvoju, blėt, kaip atrodo kietai. Ir kai buvo kiti mūsų rausbetai, galvoju, įpysiu yra skrybelė. Ir galvojau, atrodysiu kaip jarutis, blėt. Atrodžiau kaip pupų dėdė. Geriausiu atveju. Ir aš dar bandžiau pateisinti, galvoju, gerai, gal blogas skrybelė buvo. Tai dar dvi nusipirkau. Su kiekviena vis bloginėjo viskas. Ne, yra skrybelės, yra kepurės apskritai, yra arba tinka, arba netinka. Aš atrodau kaip, duok man biškį kepurę, žiūrėkit, matot vieną žmogų, ane? Dabar ar nematot bomžo čia prie parduotuvės? Atrodo, kad į servisą mašiną atvariau ką tik iš karto. Negaliu dėtis kepurių jokių. Bet atrodo, kad variklius išmanai su šitą kepurį, kai užsidė iš karto. Ne, bet, o tu tas perki skrybelės tokias lygių? Aš pirkau, kad būtų ko panašiau į tavo skrybelę. Ir buvo blogai, žinok, tikrai. O nieks neturi kuboiškos skrybelės čia? Ne. Aš turiu 3 namie, kam reikia, galiu padovanoti. Okay, ne, bet jo, bet šiaip jūs labai faini. Ačiū labai. Bet jau čia, jeigu mes keturiese eitume į barą kabint panų, tai vat, mes fainumu ir nukabintume turbūt jas visas. Dabar įvyko ką tik koncertas žymaus dainininko, amerikiečio Timberliko. Ir atėjo toksai didelis pasipiktinimas. Mums yra įdomu tavo nuomonės kaip eksperto. Ar tai buvo blogai, ar tai gerai, kad žmonės sureagavo, ar čia iš vis nereikia kreipti tokį dalyką dėmesį? Į scenografiją? Jo. Aš kaip, galiu pasisakyti iš tikrųjų, kaip žmogus, kuris, man atrodo, yra truputėlį prisidėjęs prie šito šūdo. Timberlake'ą, nugirdai tai ir jis užmiršo? Ne. Kažkada aš kai, dar gal Freaks on Floor pabaigoje, arba mano jau solo karjeros pradžioje, aš turėjau tokią viziją, kad mano kiekvienas koncertas turi atrodyti kažkaip įspūdingai. Tai reiškia, aš turiu kažkaip tai padaryti kažkokią scenografiją. Skrybelę užsidėti, kažką ant scenos pastatyti, kažkaip, žodžiu, kad tai nebūtų paprasta scena. Man visą laiką atrodė, kad turi būti daugiau kažko. Ir mes pradėjom daryti, tada aš pradėjau daryti, tada kiti atlikėjai irgi tuo pačiu galbūt labiau pradėjo daryti. Ir žodžiu, tokia atėjo tendencija, kad Lietuvoje tu darai areną ir yra wow, ir yra super daug kalnų parką, yra wow, darai Vingio parką, pasistatai ten piramidę, žodžiu, ir visa kita. Nors, pavyzdžiui, Imagine Dragons tą pačią vasarą, Rammsteinai atvažiuoja, tai aišku, jie atvažiuoja su savo, bet, pavyzdžiui, Imagine Dragons turėjo 16 metrų aukščio ar ten pločio iš Gariūnų palapinę, Vingio parke, ne? Visiškai nusispjauti visiems. Tai aš manau, kad Lietuva, nepykit, kad tai pasakysiu, bet mes esam išpizdėję tiesiog. Ir aš manau, kad nėra nieko tokio, kad atlikėjas groja ant paprastos scenos.
Tai va. Galbūt ten vieną dalį tą viršui, tas trikampis toksai, kur buvo, galėjo truputį palyginti, nes ten atrodo kaip brezentas tiesiog neišlygintas. Atrodo kaip iš Puko TV, kur tie koncai. Jo. Bet aš tai manau, kad netame esmė. Timberlake'o klausyti tikrai nejau aš dėl scenografijos, aš kažkaip niekur nesitikėjau, ten gal visi tikėjos, kur ten nusileis jisai su tuo tokiu, bet ten buvo kito turo, ten buvo areninio turo. Tai aš... Garsistai, dabar kas darosi? Dabar žinai, kaip aš jaučiuos, kalbėdamas. Aš manau, kad... čia nesąmonė, mes tiesiog išpizdėję esam. Šiaip niekur pasaulyje taip nevyksta, va, aš gal tai pasakysiu. Kiek aš buvęs koncertų, pažiūrėk, Sam Fenderio koncai dabar, ne? Vemblio stadione. Tokia pat scena. Ekranas tiesiog. Lygiai visiškai tas pats, tik tai gal dydis šiek tiek didesnės scenos. Palapinė, normali scena, uždengtas stogas, kad nelytų, viskas. Ten Coldplay daro savo. Bet aš manau, kad netame esmė ir nereikėtų. O tu esi gavęs pasipiktinimą dėl savo koncerto? Esu gavęs pasipiktinimą. Aš Per graži kepurė buvo. Ne, aš turėjau irgi savo ten koncertų, tam tikrą ciklą, ten Žalgirio arenoj, Trakų pily. Ir paskui mes darėm, ne aš dariau, bet atsivežiau tą pačią tarsi scenografiją į... Ne, bet viskas gerai. Im du bus geriau. Kalbėsiu į du. Gerai. Taip. Eija. Gerai. Tai ir kažkas buvo pasipiktinę, kad sako, mes mokėjom 40 eurus ir toj buvo prie scenos. Tai va tiek. Bet aš tai, žinai, aš norėjau dar šiek tiek Tai dėl ko jūs plojot, nesupratau. Aš irgi nesupratau. Sorry, kad mes nepastatėm prie scenos tada. Pyzdint ten reikės. Gerai, aš turiu kontraargumentą tada. Man, žinai, pavyzdžiui, kai kiti sakė, bet jisai atvarė ir parodė, kas yra ta tikroji muzika. Jis buvo, įrodė, kad nesvarbu yra scenografija, kad svarbiausia yra ta vis tiek, ta muzika, žinai. Bet, o nėra taip, kad Timberlake'as yra išgarsėjęs tuo, kad daro šou didelius ir kad ten jis tuo garsus yra. Edas Sheeranas, sakyčiau, kai atvaro. Jis turbūt yra apie tai, kad kuklumas, žinai, yra... Bet jo scenografija buvo... Max, bet jo scenografija buvo Max. Nors kai kartais irgi jisai daro ganėtinai supaprastintą variantą, tai netrodo, kad tas toksai biški, bet Timberlake'as tuo garsus yra, kad jisai daro visą laiką šou ir čia dabar žmonės to negavo. Aš nežinau užkulisių, aš neklausiau šito organizatorių. Kartais, kai būna kažkokie įdomus man, kodėl tai buvo, ar taip aš paklausiu, jeigu ten Live Nation'ai, pavyzdžiui, daro, ar ne. Bet šiuo atveju aš net neklausiu, nes aš manau, nes buvogi Estijoje lygiai toks pat, kita, man atrodo, Milane irgi buvo lygiai tokia pat scena, tai gal yra sumažintas variantas, gal, aš nežinau, aš neįsivaizduoju. Man patiko koncas, man kas žiauriai patiko, kad jisai performino, man patiko, kad buvo labai neįprastas dalykas, kur mes čia Lietuvoje po kiekvienos dainos sakom ačiū, o ten, žinai, buvo kokių 10-15 minučių blokas dainų ir kokia minutė ar pusantros pauzė, tylos, kol jie ten kažką atsigeria, taip toliau. Ir tokių buvo 4-5 gal, tai man labai šitas patiko dalykas. Nes leidžia tau pačiam, taip, dabar ką dabar gros? Turi laiko ir pagalvoti, o ne vien tik tai tą šou, kur dabar mes, manau, kad Lietuvoje esam įpratę, kad taip darytų. Ką darai per dainas, kurių dainų žodžių nežinai? Na dabar jūs! Žmonės irgi dažniausiai nežino, bet aš kažką, žinok, dainuoju, beleką. Tikrai būna. Nes aš tai vieną... Kai tu būni ant scenos ar kai klausais? Ne, kai būna ant scenos. Nežinau, ko tu klausai man tai. O ką atsakė, aš pritaikysiu klausimą. Nes čia įdomus šiaip faktas ir sutapimas. Aš nežinau, ar Safas nori, kad Galiu Safai papasakot, ar ne? Tai aišku, pasako. Žodžiu, šiaip ganėtinai simboliška, kad šiandien abudu groja pas mus, ar ne, Safai? Nes buvai koncerte kažkada, prisimenu, ir įsivaizduokit, groja abudu Liejų kartybę. Gabalą, kur mes visi labai gerai žinom, nes mūsų čia ir komandiruotės gabalas, ir mūsų chebra tikrai gerai žino, ir aišku, kad Domčius sugalvojo nulipti nuo scenos ir eit pas publiką, ir eidamas pamatė Safą. Ir ėjo link jo, ateina priedainis ir Safai! Ir nemokėjo žodžių, kaip taip, kokia gėdai. Ir dabar, kai čia darė Soundchecko grupę, jis atėjo pirmas ir dainavo prie pat scenos viską, rodė, kad moka žodžius. O tu mokaisi, pavyzdžiui, kai varai kažkieno koncą, mokaisi žodžius, dar klausai daugiau tos grupės arba atlikėjų? Šiandien galvojau apie tai važiuodamas čia, pagalvojau, kad reikia paklausyti Oasis. Nes senai klausiau. Ok, bet jie nepasirodys šiandien, žinai. Šiandien ne, bet mes varysim į koncą ir... Jūs varot į Oasis? Taip, ir aš pagalvojau, šiandien, kad reikia, kadangi turėsiu daug čia važinėjimo po Lietuvą,
per ateinančias kelias savaitės, kad reikėtų visai užsileisti, pasiklausyti, prisiminti žodžius tiksliai ir taip toliau. Man labai jokingas baris, tikiuosi, kad kas nors dabar paklaus manęs. Ką? Aš meibė! Labai jokingas baris. Geras koncas, manau, kad laukia. Šiaip apie Oasis, tai Kupiškyje, blemba, aš iš tikrųjų neįsivaizduoju, kiek yra čia mano pažįstamų, bet mes, kai pradėjom groti, tai pirmas mūsų toks normalus pasirodymas 2 dainų buvo Kultūrnami ir mes vieną dainą grojom Beatlų, o kitą Oasis Wonderwall, iš tikrųjų. Wow. Bet buvo labai jokinga, nes mano grupiai tuo metu aš tarsi buvau vokalistas. Bet buvo ir toks Justas kitas, kuris nieko negroja ir taip tiesiog dieną prieš ateina ir taip repetityviai sako, Justelė, aš ir to dainuosiu. Šiais tiesiog, o taip pat. Aha, ir dainavo? Ir dainavo. Pala, jisai buvo grupėje, jisai negrojo ir nedainavo. Jis, bekus dainavo. Delfinuose tas antras. Jo. Paskui šoka. Matėt, kaip jis lievai atrodo dabar. Aš nemačiau, Aš neprisimenu jo vardo, kas jisai toksai. O bet buvo jau Delfino arena, ar nebuvo? Buvo jau, ne? Man atrodo, kad buvo. Delfinariume? Kur? Kur yra Delfino arena, gali vykti, aš nelabai suprantu. Nevyko Žalgirio arenai, man atrodo. Buvo kas nors Delfinų koncerte? Gėda prisipažinti. Ant tiek neprasilenkė mūsų burbulai su Stano. Wow, net keista. Aš grojau Mažeikių miesto Joninėse. Ir prieš mus grojo Čilnam. Grojo, jie negrojo, jie Čilno. Bet buvo gražiai, taip apsirengė juodai. O nėra, pavyzdžiui, miesto šventės toks biški pragaro vartai, tu nežinai, ko ten sulauksi ir kas ten gali nutikti. Ui, labai. Yra ko nors nutikę tokio jau gero, ką galėtum papasakoti? Pavyzdžiui, Biplanai papasakojo, kad metė butelį stiklinį galvą, pataikė tiesiai. Žmogui Biplanai metė? Tu nedainuoji ir vieną tiesiog. Iš publikos metė butelį stiklinį ir pataikė kažkur. Bet čia tai šiaip 90-2000 klasika čia. Yra net video daug, kur Mango meta. Man Svaras pasakojo, jam Jurbarke per Jurbarko miesto šventę. Ten Bareikis buvo, nes Svaras. Sorry, aš vis maišau. Metė telefoną, kažkokią metė telefoną į juos, Svaras pagavo, įsidėjo į kišenę, sako atiduok, sako nereikėjo mest. Ir viskas, ir sako pasiėmėm, sako, kodėl turėčiau atiduoti, nereikėjo mest. Dar buvo, aš man pasakau, ar Delfinai, ar kažkas, ar Bavarija mėtė kompaktus savo į publiką. Ir tiesiog metė, ne taip gražiai, bet šveitį ir pataikė bičių tiesiai į galvą iš kampo ir prakirto galvą. Ir jie išsim kompaktą iš antakio tiesiog. Žinote, yra Simpsonų serija, kur pataiko, neprisimenu, kuriam monetą ir kai monetą išima, kraujas bėga. Tai aš spėjau, kad metęs vongus, nes galėjo nepataikyti dėl tam tikrų, bet... Sako, taigi tiesiai mečiau ten tiesiog. O šiaip gerai, dar aš turiu klausimą. Tarkim, tu groji, dainuoji, galim drąsiai sakyti, kad darai abu dalykus ir tu pasirodai su grupė, tarkim, Čilinam. Taip, ir Mango buvo. Jo. Arba nežinau, kaip reikia skirti to brūkšneliu Mango, man atrodo dabar. Mango. Ir ar tau nebūna kažkokia tokia, tipo, kur tu nenori būti dedamas vieną lentyną su jais galbūt, ar dzina? Miesto šventėse tikrai aš nesiparinu, nes ten savivaldybė bukina atlikėjus ir jie turbūt bando apžiot visus kampus ir apsės visas kėdės, ne? Ja. Ir turbūt nori visiems įtikti, bet žinai, manęs neparina, bet man faina būna, kai mes, tarkim, per šias Joninės mus pastatė paskutinį vietoj, kur kitu atvažiuoji į Mažeikius ir labai fainai, ten daug labai žmonių, bet pavyzdžiui, prekyba ten yra visko. Kur žinot, kur būna žmogus prekiauja palapinį viskuo. Taip. Nuo kortų, iki pakabukų, iki ten tų žaislų, iki čiaburėkai yra kažkur ir žodžiu, ir mes ten važiavom ir tikrai galvoju, kodėl jūs mus pakvietėt, ar jūs norit, kad mes čia būtumėm, bet buvo ypatingai faina, kad iš esmės žmonės daugiausiai ir tūsinos, nes mes girdėjom biškį ir Čilinam, ir Mango, nes laukiam savo pasirodymo ir užėjom mes ir žmonės labiausiai netgi per mus ir buvo atgal davė ryšį, tai va tas faina. O koks yra Jampolskis realybėj, man negerai, ką... Šiaip įdomu, kad paklausai. Nes Marius Jampolskis pamiršo savo rūbus Mažeikiuose. Okay. Ir tu davai spyberį ir paprašė manęs juos paimti. Wow. Aš nežinau, iš kur čia galėjai taip žinot, bet paprašė manęs parvežti į Vilnių ir aš jam, kada čia sekmadienį perdaviau vėl. Tu turėjai Jampolskio, tu menedžinai Jampolskio rūbus kažkurio metu? Jo. 4 dienas. Ok, nes aš žinau, kad be Jampolskį, nes jis nieko neprisileidžia, kad prie jo rūbų... Bet matai? Į Rūną dar.
Čia ilgą laiką galvojau, kad jie vyras ir žmona su Irūna. O žinai, kai būna mošpitai, vidury norėtum dalyvauti mošpitę su mašina. Ne, aš esu dalyvavęs ne vieną mošpitę. Aš esu pirmam Be Together festivalį dalyvavęs mošpitę, kai grojo Bloodhound Gang. Wow. Ir jų bosistas už penio buvo prisirišęs kažkokį hardcase'ą ir tempė dar ant scenos taip. Eik, tu savo, crazy, tokie laikai būdavo, šokinėti. Šiaip Justinas yra buvęs ir tribūnas mūsų mošpitė. Nu, ten kampe buvai, bet buvai patekęs irgi. Taip. Porą kartų bent. Jo, per pirmas varžybas ir paskutinės. Jo. Ne, bet gal ir ne per pirmas, bet irgi faina. Bet per paskutinės LKL varžybas su visa pagarba. Tikrai Lietuvos rytas, ne Lietuvos rytas, Vilniaus rytas. Taip. Susisiaurinom, susikoncentravom ties Vilniumi. Šitą iškirsit. Žaidė labai gerai. Aš išreiškiu, kaip tas komentaras, žmogus, kur man rašė tą žinutę, aš irgi, kaip ir Paulius Ambrazevičius, išreiškiu Ryto fanams pagarbą. Ačiū. Normaliems Ryto fanams pagarbą. Ačiū. Tai va. Atsakau tuo pačiu. Pagarba jums šaunuoliai. Tiksliau, tam vienam Ryto fanui čia. Kitais metais pasiemsim, ką praradom ir pagarba jums. Ačiū labai. Viskas gerai, mes taip pat gerbėme jūs, taip pat ir praeitais metais. Taip, mes irgi jūs labai gerbėm. Jūs labai faini žmonės esate. Visi. Labai malonu. Labai išskirtinai malonu man yra. Ačiū. Ir aš noriu dar vieną faktą paklausti, ar čia tiesa, ar man melavo, kad kai filmavot klipą, kad tau su Fairu plaukus nudegino ir turėjai nusikirpti plaukus savo. Čia ne, tiesa, neturėjau, aš norėjau nusikirpti plaukus, bet taip sustapo, kad biškį pradegino. Tai gerai, tai nemelavo. Ne, nemelavo. Man tas irgi buvo tam koncerte, ne? Ja, man tiesiai Fairiai pataikė momenėlį. Jo, žiauri, čia jam nudegino. Kur tu pradėjai išdegino, o čia va. Jo, tai man irgi kliuvo, o čia visi priekiai išdegino. Aš galiu paklausti garso režisieriaus, kodėl man vieninteliam yra biudžetinis mikrofonas duotas. Jo, galvom, jūs su Noimanais kalbat, aš su Kad suprastum, nuo ko pradėjai, kad nepasikeltum. Sinai, blemba, esi biški, bent jau galėjai su rankojom ateiti. Žinai ką, jeigu nori, galimt mano. Dabar tikrai neimsiu tą mikrofoną. Aš ir per tą mikrofoną įdomiai skambu irgi. Wow. Ne, vis tiek pagarba jums. Tu turi du mikrofonus. Bet žiūrėkit, žmonės nemoka pralaimėti. Mes? Ne, mokam, kodėl nemokam? Mokam, pralaimėjom, viskas gerai. Susitaikom, viskas. Būna. Pagarba jums. Kai tiek metų pralaimėjai. Jūs čia geriausiagi. Jūs čia esate jau tie apie viską. Jūsgi geriausi. Mes šiais metais laimėjom. Taip. Dar 24 metus prieš tai. Ne visus. Ne visus, bet 25 titulai vis tiek. Ne viską, nepataikai. Ne visus pataikai, kaip ir jūsų žaidėjai irgi. Kurgi ne visus, 25? Kiek? 25. Kas 25? LKL titulai. Žalgiris jau turi tiek, ne? Jo. Okay. Nemačiau. Man dar buvo, kai šventėm finalus, kai laimėjom titulą, Francisko mėtė savo kėdus pasirašytus į publiką. Ir stoviu aš tenais, ir čia stovi 4 merginos. Mergaitės, nežinau. Ir matau, kad badas skrenda link jų. Ir galvoju, gerai, ištiesiau ranką, pagavau tą kėdą. Ir galvoju, gerai, būtų labai gražu atiduoti dabar joms kažkuriai. Tikiuosi netidavai. Ir tada žiūriu, bet ten su parašu. Ir jos 4 žiūri, mane galvoju, paduosiu tai. Ir aš toks, pasilikau sau tiesiog, nes negalėjau. Ir buvo labai kova nelygi, nes aš dar pašokau į viršų truputį. Geras, klasikinis Žalgirio fanas. Gerai. Bent jau nespardžiau gulinčių. Nespardom. Jeigu būčiau suspardęs, jis gulinčias, būtų... Jūs dabar mane vienas spardo, tai ar čia nėra gulinčios spardymas? Aš norėjau dar į Stelių tavęs paklausti. Mes turim vieną patirtį, kuomet aš turėjau... labai fainą galimybę sudalyvauti muzikinio klipo filmavime. Kurio, bet vakar metai suėjo? Kaip? Ne? Ar šiandien? Vakar? Ne metai jau. Jau daugiau turbūt jau. Bet sveikinu. Taip. Sveikinu. Sveikinimai tau irgi. Pažiūrėkite tavo dainos klipą su Mantu. Taip, aš galiu papasakot truputį prieš istorijas. Prisimeni, kad mes dieną turbūt prieš buvom nuėję pūlo pažaist. Jo. Ir tau turėjo atsiųsti tavo tos dainos klipą. Taip, atsiuntė. Ir pasakot į tavo reakciją, kokia buvo. Mes ėjom pažaisti pūlo su Steliu ir sako, jisai man kažkuriuo metu sako, atsiūs pasižiūrėti. Sakau, gerai, aš irgi sakau, norėsiu pažiūrėti, nes jau daina įrašyta, klipas nufilmuotas ir jau turi atsiųsti, kaip atrodo visas video. Ir mes žaidžiam vienu metu ir Stelis, atsiuntė. Einu, sako, bet aš noriu iš pradžių vienas pasižiūrėti. Sako, o po to galėsiu parodyti ir tau, jeigu viskas gerai. Sakau, davai. Ir jisai žiūri ir matau, kad žiūri ir toksai,
Ir baigė žiūrėti ir sakau, jau suprantu, kad nelabai turbūt patiko. Sakau, nu kaip, eina, nahu, iš klipo neturiu, man atrodo. Ir sako, nežinau ką daryti, nes tu buvai jau susitaręs su tuo, kad jau bus jis paleistas tuo ir visa premjera. Ten po 3 dienų jo. Jo. Ir mes įsiskirstom, aš sakau, jeigu reikės mano pagalbos, tai, sakau, drąsiai kreipkis, gal kažką dar galima padaryti. Ai, dar, sakau, gal ne tai blogai, parodyk man irgi, aš įvertinsiu. Ir parodė man ir negalėjau nieko šiaip pasakyti. Nes buvo gražių kadrų, tikrai buvo keletas gražių kadrų. Bet, nu, sakykime, supratau tave, filinau, ir tada tu kitą dieną man paskambinai ir sakai, kad tu susapnavai, kas turi būti. Taip, aš susapnavau vidury nakties ir tada paskambinau Mantui ir nufilmavom nuostabų klipą, ačiū tau, iš tikrųjų, kad tu... O tu sapnavai Mantą? Taip. Tu sapnavai Bartuševičių? Taip. Tu sapnavai, kad aš esu tu, ne? Taip. Ką keitei? Nieko. Tik laikrodį. Ja. O žiūrėjai, biškį įdomu buvo pažiūrėti, ne? Tai kad aš jau mačiau, man atrodo. Ne, viso nematei. Atkarpą matei. Dvi atkarpas matei, jeigu neklystu. Lemba, labai tu čipsas skaniai valgai. Galiu vieną paimti? Aha, galiu. Aštrus, žinok, tikrai, Stelį nedurniuok. Lemba, tau dar kalbėti šiandien reikia. Wow. O tu žinai, Stelį, kad aš erkinį encefalitą Laimo ligą pasigavau. Aha, pasakai man. Per tavo filmavimą į baną. Per tavo... Kai bėgau laukuose pusnuogis. Bet ten dar buvo su prieš. Taip greit. Ne, pas tave. Aš mano gydytoja, man atrodo, turėtų paaiškinti, kad per pusę dienos Laimo liga neprasideda. Tai man ir ne per pusę ir prasidėjo, man po to paaiškėjo, kad man Laimo liga ratilais išmėtė kūną, nu tai bleka jau čia. Ar aš čia nugulėjau? Atsimenu iš tikrųjų, bet aš atsimenu ir per filmavimą tu pradėjai jausis prastai. Tai mes buvom vandenį, sėdėjau valtį su megztu tą vietą filmavęs žiemą, o mes vasarą 30 laipsnių. Ir aš su megstiniu ir striukė sėdžiu ir kluoju toj valtį ir man taip karšta nesąmoningai. Aš praradinėjau sąmonę berkluodamas. Tai aš perdegęs dar buvau, man karšta labai buvo, po to erkė įsegė. Jis tai kada man nori, gal tu Laimo lygą pasigau dabar per komandiruotę. Aš turėjęs Laimo lygą. Turėjęs? Jo, turėjęs, ačiū. Nesimato? Ne. Patiko? Kartotum? Ne. Tikrai nekartočiau. Bet nebuvo, kažkaip anksti pastebėjau, tai nebuvo didelių bėdų. Jo. Bet jeigu pastebėt laiku, kreipkitės būtinai į gydytojus, nes gali po to būti labai prastų dalykų. Ir šiaip skiepykit nuo erkinio encefalito. Ir šiaip kreipkitės į gydytojus. Į privačias klinikas geriausia. Aš dabar laukiu po komandiruotės, man paaiškės, ar aš ten pasigavau ar ne, nes man prieš porą erkių įsegė. Tai kada tau įsegė? Prieš komandiruotę šią. Tai kai grįšiu, paaiškės, ar aš ligonis iš tikrųjų ar tik atrodo. O tu nesiskiepijęs? Nu, encefalito skiepijus, bet Laimo ligos ne. Nu tai Laimas pagydomas. Ja. Negaliu paneigti, nežinau. Aš galiu apie taksį papasakoti ir Kupiškį vieną. Davai. Jeigu įdomu. Nežinau, šiaip ar galiu pasakoti, bet... Pasakok, aišku. Jau senai čia. Vardais nepasakosim, aišku. Bet nežinau, ar yra kažkur kitas miestelis, bent jau Lietuvoje, kur jeigu tu, pavyzdžiui, kažkur toliau tūsinėsi, ne? Tau yra kokie 16 metų, 17. Tu geri alkoholį. Čia ne apie save pasakoju. Taip. Tikrai. Čia tikrai ne apie save. Bet esu buvęs vakarėlėje, kur tiesiog vienas iš mano pažįstamų paskambina policijai. Labą dieną, policija. Aha. Čia Adomas Mickevičius. Aš ten ir ten. Man reikėtų, kad mane parvežtumėt namo. Okay. Ir atvažiuodavo policija ir parveždavo namo. Aik, tu jokauji? Policija parveždavo namo? Taip. Bet tai mokėdavo? Bet aš paskui, kai jau suaugau, aš nemokėdavo. Tiesiog parveždavo? Taip. Tai paprašydavo ir parveždavo. Okay. Nežinau, ar šitą faktą galėjau pasakoti, bet nesvarbu. Bet po to aš pagalvojau, jau kai suaugęs, kad gal tai yra visai protinga, nes, pavyzdžiui, įsivaizduok, tau 18 metų, ne? Jo. Tu važiavai kažkur pas kažką į sodybą, va čia va kokia sodyba, ne, už miesto su mašina, nu ir tu nenori girtas vairuoti, neturi, kad parvežtų, taksi galbūt nenori mokėti. Ir įsigati policiją. Tai aš nežinau. Aš žinau, kad benamiai taip daro. Jie kviečiasi greitąją, pradeda vaidinti, kad jiem kažkokia šikna ir tada, kad jos parvežtų. Bet jos veža į ligoninę. Tu prasme, tu turi tavo chatą būti šalia ligoninės kažkur.
Nes Ne, šalia tai po to policijos- policijai paskambins ir jau benamiai policija daveš. O tu esi, Stelė, turėjęs daugiau susidūrimų su policija, ar ne? Esu. Esi? Kas buvo? Esu turėjęs. Nu. Nu. Papasakok. O, Dieve mano. Vėlgi nežinau, ar tėtis žino šitą mano istoriją. Nežino? Jau žino. Žinos už maždaug 5 minučių. Aš esu turėjęs susidarimų Jungtinėje karalystėje su policija, su šerifu, Highway Patrol. Esu turėjęs Kanadoje su nacionalinio parko šerifu. Okay. Ir Nacionalinio parko šerifų? Aha. Meška išpisai, kas buvo. Mes juos ieškojom, bet neradom. Ir Lietuvoje esu baudų keletą gavęs. Už ką? Greitis? Mėgsi greitį? Ne, mėgai jeigu... greitį. Nemėgstu greičių. Ne, yra mane sustabdė, tikrai nemeluosiu, vieną kartą yra sustabdė dėl naudojamos telefonu. Okay. Kamštyje nebuvau labai patenkintas, nes sustabdė mane kamštyje, jau pasukus prie knygų mūgės, kamštyje įvažiuoti knygų mūgę. Jo, šiaip ten galėtų būti leidžiama. Ten galėtų būti Telefono zona. Ne, bet teisingą sprendimą iš tikrųjų padarė, kad mane sustabdė, nubaudė, viskas tvarkoja. Užsienyje mes tranzavom autostradoj, 8 juostų. Tai mus ten... Kurioj buvot? Tarp 3 ir 5 lakstėm tiesiog. Tai ten mus sustabdė, nes mes negalėjom to daryti. Dar mane yra vežę policijos autobusiukas Norvegijoje prie Oslo ir buvo supakavę mus. Taip, šitą. Mes tranzavom. Taip. O Kanadai buvo baisiausia iš tikrųjų. Bet ar supakavę yra ta žodis? Ar pakavo jūs, ar... Nu, ne, mes atsisėdom tiesiog. Žinai, vis tiek geriau skamba. Oi, tai tu blogiukas esi. Nu, toks jau. Bet Kanadai buvo toks gal stipriausias nusikaltimas, ką padariau, bet negaliu kalbėti. Dar nesuėję, nes senaties terminas. Kada nors papasakos? Bet meškos, ne. Ok, gerai. Matelį? Su policija? Ne, ratą. Į ratą, jo, nori ratų. Mes turim tokį žaidimą. Super, taip. Jau beveik prisišnekėjai. Ir galimai tą žaidimą, tu nuspręsi mūsų ateitį galimai netgi. Arba publikos ateitį, arba dar kai ką. Arba savo galų gale. Ką reikės padaryti, reikės pasukti ratą. Rate yra tam tikri dalykai, kuriuos tu gali išsukti ir štai čia matome Dotnuva Baltic mūsų rėmėjų ir draugų žaidimą. Kągi jums reikės padaryti, gerbiamasis, pasukat ir pavyzdžiui, skambutis reikės paskambinti kažkam ir pasakyti kažką, ką mes pasakysim tau. Išduoti draugą turėsi apie kažką papasakoti istoriją ir kažką pakišti po ratais. Melo dėžė papasakosim daugiau, jeigu tau pavyks ją išsukti. Dovana, tiesiog išsuksi kažkam dovaną, kurią mes padovanosim. Šlepa yra, va čia mūsų ateitis yra, tai yra tu turėsi pasakyti. Aš galiu pasakyti, Šimonytė Šlepa buvo Bartuševičius. Nu, tai žiūrim. Važiuojam. Su publikos palaikymu į Stelis suka ratą. Jo, jis užgreitėja. Gali sėdėti, žinok, čia turim laiko gražaus dabar biškelį. Pamiršo stabdžius įdėti į šitą ratą. Ir kas vaikštau? Aš? Tu juokauji, tu taip matai mane? Šlepa. Kada persuk neįdomu šitas? Tai gerai, bet pasakyk. Ne, šitą ir dar vieną suksim. Da, Ne, žinau, aš kokį kitą dalyką darysim, aš žinau. Gerai. Aš žinau, kad Grimalis bus šlepa. O, nice, yes, ačiū. Nes tu mane iškirtai per kvadratą, asilę. O tu buvai mano komandai, Stelį, prisimeni? Nice. Antra geriausia komanda. Forever. Nu mes taip yra. Simonas Simonas Garfunkelis. Tai kas mėga, kas kur? Tai aš ant... Reikia sugalvoti, tu ant žemės. Jo, dabar yra 2 vietos ten ir 1 vieta čia. Dar yra Ryčka operatorius. Jo, Ryčka operatorius. Ryčka su manteliu čia, o tu mėgosi kaip ponas šiandien. Pirmą kartą gyvenime per 5 metus. Wow. Bet pastebėjote, veikia, kai esi sėdži šalia svečio, man duoda geresnį vietą. Ne dėl to. Už maždaug kokių 10-15 minučių čia ant scenos pasirodės ir mūsų svečiai grupė abudu, tai paplokit jiem, kad jie jau jaustų, kad jūsų čia daug ir kad jūs jų laukiat. Yes. Bet prieš tai
pirmą dalį mes norim pabaigti bandydami tai, ką tu labai mėgsti. Taip. Ir kadangi matau, kad ten dabar yra valtis su daug žmonių, mums tik smagiau bus dėl to. Jo. Okay? Nes mes bandysim, kadangi Justelis yra golfo playeris ir profesionalas, tai bandysim, pasižiūrėsim, kas toliausiai numuša. Kaip aš Arba, kas toliau? Pauliau? Pauliau, aš pabandysiu pataikyti vieną iš namelių, gerai? Nieko prieš. Let's go? Gerai, apdrausti. Gerai. Okay, gerai, baisu. Dabar jau jo ir telefoną. Gerai, tai, jo, ergo. Gerai, ergo išsiaiškinsim, kuris geriausiai muša, ne? Jo. Gerai, dabar, ne? Jo, var. Gyvybė taip praėjo. Atsargiai! Kebra, atsargiai, kamuoliukas gali pareiti. Ačiū labai, su jumis buvo grupė Budu, Vytenis, Lukas ir Mantas. Gerai, mes grįžtame atgal į antrą dalį. Kaip jūs laikotės antroje dalyje? Gerai, turim dar jėgos, labai svarbu, smagu, mes prisėdam ir yra vienas dalykas, aš labai noriu asmeniškai ir nuo mūsų komandiruotės padėkoti mūsų rėmėjams, labai dėkojam Dotnuva Baltic įmoniai ir jie pasirūpino vienu dalyku šiandien, apie tą dalyką netrukus pakalbėsime. Noriu jums pristatyti šiuo metu rinkoje patį didžiausią autonominį droną, tai yra DJI Agras T50, kuris gali per valandą 21 hektarą apdirbti, skirta purškimui, sėklų barstymui ir panašiai. Tai pati pažangiausia šiuo metu ūkininkams pagalba laukuose. Dronas gali nuskristi, kiek žinau, iki 2 km, ryšys labai tolimas ir mes dabar tai ir pabandysime. Ta droną galima naudoti, kaip ir sakiau, ir sėklų barstymui, ir purškimui, bet mes panaudosim šiandien kitam dalykui. Dronas mums atgabens tam tikrą dalyką, kurį išvydę turbūt suprasit, kame yra esmė. Tai dabar, jeigu jūs pradėtumėt, mums reikia ženklo, nes dronistas yra šiek tiek toliau nuo mūsų, dronas atskris va čia į aikštelę, mes tada išimsime tą daiktą. Gal galit padaryti dabar triukšmo, kad jisai girdėtų, kad mes jau norim drono? Nei vienas dronas pasaulyje tiek nėra sulaukęs plojimų. Opa, atsargiai visi. Oi, tu savo, kaip bitinas tas, kur noris tokį. Ten gali būti labai maža striptizo šokėja viduj, mes nežinom. Man tai kaip tik reikia, kad kažką dronas Dotnuvos atvežtų man marketingo kontaktą, paskui duosi gerai. Davai. O tas daiktas apačioje ir viršuje. Kaip būtų kietai, jeigu prezidentą atskraidintų toks tiesiog ir išlipa Nausėda, atsistojo, ačiū labai, dėkui. Ir ateitų čia, arba Grikį bent jau. O, triukai. Dabar darys tą, kur apsisuka tokį. Gerai. Paduokim dronistai. Tobulai, dronistas. Vėliau kada nors papasakosime, kas yra tame maišiukė, kurį jam įdėsime gražos, bet apie tai negalim dabar kalbėti. Bet mums svarbiausiai dabar išsitraukti, kasgi ten gali būti. Jau?
mes norime pasakyti vieną dalyką, kad šiandien yra labai labai svarbi diena. Ir ta svarbi diena yra labai svarbi abudu grupės nariui, nes šiandien yra jo... Nespoilinkit, palaukit. Nežinot, gal vestuvės, belekas gali būti švenčių, vardinės gali būti. Ir jau matom, kad ateina kaltininkas, mes žinom, kad jam žiauriai patinka jaustis nejaukiai, duodam jam aplodismentų. Šiandien yra Vytenio gimtadienis ir mes turime Vyteniui dovanų. Su gimimo diena, su gimimo diena. Sugimimo diena. Oi. Sveikinimai tau. 3 kartus valio. Valio. Vieną ilgą. Viskas, ačiū. Ai, dronas dar nuskris dabar, ne? Skrenda į lauk. Bet mes tęsiam, ar ne? Tylus dronas neužgožia. Pavyzdžiui, jeigu pokalbiai vyksta laukuose, drąsiai galit kalbėtis, dronas visiškai tyliai, gražiai dirba savo darbus, jisai... Žiūrėk, kaip aš ryte. Viskas, nuskrido, dingo tolumoje, nebematau jau kur. O davai su golfu dar kai ką sugalvojau, ką galim padaryti. O galim pamėginti greitai. Šį būtų irgi labai įdomu. Super, ačiū labai Nuva Baltic, dėkui už tokį gražų prisidėjimą prie dovanos ir sveikinimo. Ačiū Jums labai. Padarom dabar žaidimuką, kurį mes darome su kiekvienu dalyviu ir tai yra, jau matai, čia yra įsitaisę 2 žmonės pas mus garbės lentoje. Vienas žmogus yra Ingrida Šimonytė, 14, Mantas Wizard, 17. Kaip manai, kas tai yra? Nežinau, man to manau, kad niekaip nepralenksiu. Šiaip tikrai 17 yra labai labai geras rezultatas. Klausimas tau, ar žiūri Auksinį protą? Kartais. Labiau 1000-mečio vaikus. Aha, o irgi surte atsisukę žiūrit kartu, ne? Mes tiesiogiai dažniausiai žiūrim. Čia mūsų sekmadienio tokia tradicija. Ok, bet žinai, kad pirmadienį dabar rodo? Nemeluok. Sekmadienį kartoja laidą. Eik šikt. Rimtai. Jeigu nori, pažiūrėk pirmadienį. Rimtai? Jo, ir kitą sekmadienį tu būsi protingiausias vyras namuose. O dar turi čipsų, aš dar vieną norėčiau. Taip skaniai valgai. Kokio ten gylio tas Pringlesų pakuotė? Kaip gražu. Ačiū labai, jau ir man. Dabar ranka, žinot, sorry, norėjau, bet paduok, jei gali. O, ačiū, čia mamba. Žirkiukas, aš esu. 1 ar 2, X. Tu savo, kokie aštrus. Žiūrėk, man irgi. Aš žiūrėjau, nepernešu šį aštraus maistą iš tikrųjų. Bulvė. Kairė dešinė. 150 k. Eik, tu savo pareina žaksulys man. Jaučiu, kad pareina pabiškai. Teisė. 185. Grafomanai. Rekordai. Muzika. Kriminalai. Kairė dešinė. Tau pizda dabar. O, Jezu, nebūčiau šito rinkėsi, žinau. Viskas. Tu važinėjantis nemažai, esi po Lietuvą. Manau, kad tau nebus sunku. O jo, tararai. Klausimas skamba taip. Ar ši kavinė, važiuojant nuo Vilniaus į Klaipėdą, yra dešinėje ar kairėje pusėje? Greitkeliu? Nu. O per kur tu važiuoji? Tau turim gerų žinių, galima greičiau nuvažiuoti. Nuo Vilniaus į Klaipėdą. Jo, nuo Vilniaus į Klaipėdą. Važiuojam? Gerai. Karališka senoji kibininė. Kairė ir dešinė. Neskubėk, gerai, tu jau matau norėjai sakyti. Kairė. Nežinai. Kairė, teisingai. Pirmas. Šaltinėlis. Dešinė. Dešinė, teisingai. Paslado. Kas? Paslado. Blemba. Va tai tau. Labai gerai. Dešiniai, Virginija sako. Dešinė? Dešinė. 3. Kas 3 galim paplot. Bet tu nedegini savo taškų. Tiek, kad sakysi, trejetų taisyklės čia nėra, tiek, kad sakysi, tiek ir gausi. Taip. Šalia kelio. Karčiam. Nepadėk. Šalia kelio. Šitas bus kairiai. Kairiai. Teisingai. 4. Deivina. Kairiai. Dabar, žiūrėkit, pažaidėt visi, smagu, ačiū labai visiems, jūs gerai varėt, bet paleidžiam vieną dabar pasigarinti. Gerai, aš užsimerkęs dabar įsivaizduosiu. Jo, jeigu užsimerkit, tai negirdėjai, kaip pasakinėja. Tėvynė.
Oh my god, tėvynė, aš spėju, kad tėvynė turėtų būti, oh my god, dešiniai. Teisingai. Ne, tėvynė yra čia. Taip, man tai. Restoranas Siesta. Tikrai kairiai pusė. Žinau, kad būtų dešiniai važiuojant iš Klaipėdos, nes ten pirmą kartą sutikau savo sužadėtinę. Wow. O, Urtė pagaliau kažkaip į pliusą tau išėjo, ne? Dar neaišku. Teisingai. Kavinė 130. 130 yra, man atrodo, tikrai... Kuriam kilometre, manai, tai yra? Aš žinau, kuriam kilometre, aš galvoju, ar nuo Vilniaus, ar nuo Klaipėdos. Sakysiu, kad dešiniai. Teisingai. Wow, okei, kol kas visi, aš iš 8-8. Netikėta. Kavinė Jerevanas. Kairiai. Kairiai. Iš 9-9, čia ta vieta, kur galim paploti, nes kas 3. Kavinė Magdė. Magdė. Viena Magdė yra prie Marės, o Magdė dar viena yra autostradai. Aš sakyčiau, kad kairiai. Bet tai tau ne. Ir tai yra pirmasis minusiukas, tau žinau. Bet ne minusiukas, tiesiog neatspėjo. Jo. Tai iš 10-9 turiu. Taip. Okay. Kavinė 170.6 Rakada. Skamba kaip radijos stotis labiau. Blema, 176. A, irgi dešiniai. Dešiniai, teisingai, taip. 11-10. Bistro Pasažo namai. Šis bus kairiai. Dešiniai. Ne. Taip. Iš 12-10. Įsada. Oh my god. Aš norėčiau sakyti, kad bus kairiai. Teisingai. 11. Levitano. Kairiai. 12. Vėjukai. Kažkas. Vėjukai. Oh my god. Aš laukiu, kol Nikola bus pasakyta. Nes ten per abi pusės yra. Vėjukai yra dešiniai. Vėjukai dešiniai. Taip, 13 taškas. Tu sakai Nikola ar Nikola? Nikola. Nikola? Blema, Nikola yra abiejose pusėse. Bet yra kairiai, kur skaniausios ten tos spurgos. Taip. Ne, dešiniai. Ten yra Nikola 2. Nu, nebesvaikstam, gerai. Taip. Yra taip. Yra Nikola ir Nikola 2. Bet nėra parašyta. O kaip pažiūrėk, kaip man žinot? Nes nėra 2 numerio. Paklaus. Tai va, kaip mes išsiaiškinom. Aš priemu kaip teisingai vis tiek atsakymą. Krikštatėvė irgi neparašyta čia pirma ar antra dalis, bet supranti kažkaip žiūrėdamas. Parašyta! Švėlavau į pradžią, nemačiau. Užskaitom. 14 ir tai reiškia, kad tu jau pavijai Šimonytę. Jau mes einame kartu. Susikibę rankomis. Taip. Lekavos. Lekavos. Iš kiek yra 14? Iš kiek? Iš 15? 16. Lekavos. Sakyčiau, kad lekavos bus dešiniai. Dešiniai. 15. 15 sakai ir 15. Kuo labiau artėjom link vis dar nuo to keičiasi akcentas. 15. Gerai, kavinė motelis pas medžiotoją. Dešiniai pusė, man atrodo, yra motelis. Tik dabar galvoju, nes yra vienas atsipakais ant tą... Aš sakysiu dešiniai. Kairiai. Iš 2 liko. Kavinė. Kiek aš turiu dabar? 15? 15. Tu dar gali pavyti, tu dar gali būti kartu su Mantu Wizard. Gerai. Kavinė Krantas. Nežinau, kur Krantas yra. Čia yra. Aš sakyčiau kairiai. Kairiai, teisingai. Ir dabar, lemiamas taškas. Aš jaučiuosi taip pat ramiai, kaip per 4 LKL varžybas iš tikrųjų pabaigoje. Tikrai? Nu, žiūrim. Go West 239 A1. Fuck me. Go West? Go West 239 A1. Salės pagalba. Lauk tą vyrą su dronu prašyčiau dabar. Ką? Duodam salės. Aš sakau... Duodam? Jo. Salės pagalba duodam. Go West kiek? Go West 239 A1. Teisingai. Ir Justinas išlygina Manto Wizard rezultatą.
Šiaip čia buvo, ko gero, sunkiausia tema, žinok. Justelė, vienintelis klausimas tau, nori būti viršui manto vis ar tara pačioj? Viršui. Gerai. Mūsų manimų tai buvo antra pagal sunkumą tavo. Rimtai? Labai, jo, viena. Bliam, norėčiau dar vieną padaryti, man tai patinka tokie žaidimai. Aš Alijas labai mėgstu. O tu geriau kur aiškini, ar Aiškini. Jis labai aiškina šiaip. Užpisa, ne? Tiesiog Kaip tortą. gerai įtampą nuimti, ne? Wow, davai, pavalgom torto, eisim po to tėvai židinį perduos ir eisim pokštę mes, gerai? Ačiū labai. Gerai, man tai Bartuševičiau, šiaip klausimėlis, ar saulės kremas nepadeda? Saulės kremas yra silpniem žmonėm. Aš žinau, Mantas Bartuševičius, man atrodo, kai pamato skaičių ant kremo galvoja, kad yra 15 metų žmonėm, 30-mečiam, 20-mečiam, 50-mečiam. Taip. Aš pravos gerai mačiau, tu turi specialų saulės kremą savo, kuris atrodo kaip dezikas pažastim. Taip. Kur išsivinioji tą pieštuką ir aš nesuprantu, žiūriu, telis iš šono, tiesiog ne kad pieštuką tepa, bet laiko jį ir kaktą tiesiog iš šono. Man žiauriai ranka pavargs, jeigu per visą kaktą pervarį, seniai, čia planuotis tokią kelionę reikia, čia per 2 dienas tokia dar. O kuo jis yra specialus, nes nepanašu, kad veikimų savo. Nu, jis yra biški prastesnis negu jūsų tiesiog. Jis man patinka, nes jisai neprisitepa visur toksai, o jisai kaip su pieštukiniais kleis tiesiog išsivarau ir viskas. Atrodo prastai, bet va, rezultatas, prašau. Gerai, klausimai. Žiūriu, gerą tortą atvežė dronas. Gerai, aš turiu labai gerą. Justinai, ar galėtum numušti kamuoliuką nuo manto B kaktos? Arba Grimolio viršugalvio? Manau, kad galėčiau. Galėtum? Jeigu padėtumėm kamuoliuką ant skardinės, galėčiau. O kur skardinė palauk būtų? Ant tavo kaktos. Ok, taip ir galvojau, jo. Manau, kad galėčiau. Blema, bet aš pasirašau visiems šūdam, bet man šitas toks, kur mano nosis nuskrenda tiesiog, man toks nemielas atrodo. Tu tu galvoji, kad kiek tu užtikrintas esi, kad nepataikytum į veidą mano? Pem. Eik, ne, galvojau, 95%. Ne, pem, ne. Bet manau, šiandien jaučiu, kad galėčiau. Jeigu aš išgyvenu, tada aš mušu nuo tavo veidą. Ne, aš mačiau, kaip tu mušė. Beje, mes nepasakėme, kad už geriausią klausimą mes turėsime prizų. Dar kartelį ačiū mūsų rėmėjams Dotnuva Baltic. Ačiū ir garažui, mes čia jį vis pralaužinėjom, bet jau žiauriai daug išgėrėm ir nebeturim nealkoholinio, tai dabar tenka keisti nealkoholiniu alumi. Ačiū labai. Man labai patinka, kai matosi, kad žmogus atėjo pasiruošęs, nes akivaizdu, kad mes neturėjom žalio lapo. Tai ir labai fainai, kad parašyta kiekvienam žmogui klausimai. Justinai, pradėsime nuo tavęs. Jeigu galėtum išmokti vieną dalyką, ką pasirinktum? Šokti ar dainuoti? Wow. Kas uždavė šitą klausimą, noriu paklausti šitą žalių popieriukų? Šiaip tai čia toks kontenderis dėl Galimai prizo. mano tėtis uždavė šitą klausimą. Prisipažinkit, šiaip nes čia prizo vertas klausimas. Kieno čia jūsų, ar ne? Bet dar aišku nedalinam, dabar dar tik apsižiūrėjom. Tiesiog apsilochinot. Gerai. Jis ten, dronas, jis vidury. Pakelkite ranką, biški nori užtargetint. Tai ką pasirinktum, Justinai? Ar dainuot ar šokt? Išmokt, kurį pasirinktum? Šokt. Šokt, gerai. Mantai. Čia man, nes po to matau Grimalį. Jeigu eini į video valymo procedūras, va čia ir paslydot biški. Veido reikėjo turbūt pradėti. Jeigu eini į veido valymo procedūras, video, tai kiek moki už kvadratinį metrą ant veido valymo? Viską, apie veidą buvo. Aš moku už valandas. Jeigu imčiau už plotą, man per brangiai. Tai naktinė dirba, ar ne? Tikriausiai pamatė rytą. Šitie užribiai, neužribiai, viršvalandžiai. Užribis dirba. Darbo užribis. Grimali, į kokią šalį norėtum nukeliauti ir kodėl tai Turkija? Tu pat žalią lapą rinkais pratai, tau nebuvo keista tiesiog? Iš visų lapų toks žalią noriu. Nenustuminėk, žinok, čia apie tave daugiau klausimas, nebandyk jo, jis geras bičas matos. Aš pasidaviau, man jau kam reikia, viskas. Viskas? Ir Airidai, salam aleikum, viskas. Labai geras, aš iškart pasidedu. Ačiū. Justinai, ar nėra nejauku koncertuoti Kupiškyje, priešais pažįstamus arba kalbėtis? Nėra. Labai malonu, labai gera. Atsiprašau, kad pilna burna. Bet atvačysit.
Viskas? Viskas, jo. Bet labai faina. Ačiū labai. Ačiū visiems, kad nesitikėjau, kad tiek daug žmonių ateis šiandien. Čia dronas vėl? Čia dronas ar musė dabar? O tu turi kažkokių sąrašo vietų, nu, turbūt galvoja daugiau sąrašo vietų, kur norėtum, galbūt kur norėtum, kur svajonę pakoncertuoti, bet gal yra tokių vietų, kur norėtum, bet jau tik, kad dar ne dabar, biškeli, dar ne dabar. Aš turiu tokių vietų, kur tikrai nebenorėčiau koncertuoti. Dar net įdomiau tada sužinot. Bembrio stadione norėčiau kada nors gyvenime. Ok. Ir viskas. Bet čia, žinok, šansas irgi pem, sakyčiau, toks. Pem. Bet tu iš savo giminės fainiausias. Čia daug ką pasako apie giminę irgi. Ir šiaip, bet žiūrėk, prieš tai, va, kai sakė tau salam aleikum, aš norėjau pasakyti, kad tave irgi taip truputėlį gal palaikyti. Man tu esi iš jų visų 3 gražiausias vyras. Aš tą patį apie tave galiu pasakyti, iš jų 3 visų. Nes... Viskas. Bet iš mūsų 2. Gerai. Man tu gražus labai. Kaip tu nemoki priimti komplimento, Airidai, tau gražiausias Lietuvos vyras sako, kad tu gražus vyras esi. Ačiū labai. Va taip. Pagal jūsų sąrašą ir protingiausias Lietuvos vyras. Toks pats protingas kaip man tas Wizard vyras, gal sakykime. Bet aš vis tiek viršai. Nu jau čia, kur jau jūs norite ten darykit, man neįdomu. Sakau, čia jūsų reikalai yra, gerai? Justinai, jo tu labai skaniai kvepi. Ačiū. Ateikit posėdį, parenginę visi. Neikit. Nes... Niekas neikit, prašau. Kad neatrodytų keistai, nepreikit žiauriai, ar tai tiesiog... Neikit dėl kvapo, jeigu norėsit fotkinti ar kažką tai jo. Arba pasilabinti. Čia irgi pasiruošę. Jei reikėtų vieną iš jūsų vardan tautos įmesti į ugnikalnį, kodėl Airidą? Aš šiaip galiu dėl tautos daug ką padaryti. Sakė vienas majoras per mūsų pokalbį, kad dėl tautos kokso paniukintų. Tai jo, aš pasiaukočiau irgi. Jo, taip. Nuvaliau dėl tautos nuo tavęs kaip. Ačiū labai. Nes reiks į ugnikalnį mest. Kodėl prasiskiria debesys? Jeigu gerai žinau, tai nuo oro temperatūros kylančios... Manai? Aš manau, kad esu tikras, tikrai. Aš manau, kad interesai nesutapo ir tiesiog pasuko skirtingais keliais. Iškai ne, aš mačiau vieną video, kai tu garini actą, prasiskiria. Toj vietoje, kai tu garini... Kur prasiskiria? Čia labiausiai savo prasiskiria. Čia labiausiai. Gerai, pamatytum video, suprasim. O kokiam aukštį turi garinti, kad jie daitų? Iškėlęs ranką. Okay. Kuo aukščiau, to greičiau prasiskiria. Labai geras klausimas, iš tikrųjų. Mes esam tie žmonės, kurių galit klausti tokių klausimų. Gerai, aš manau, kad čia Iručiui tavo klausimas. Kokiam Kupiškio seniūnijos centre gyventi geriausia? Alizavoj, Skapiškių, Subačius, Šimonys ir kodėl? Nes tu visur gyvenai, aš nežinau, kad čia vyksta. Skapiškio. Kas čia Skapiškapiečiai? O kuris yra tas toks keistas rajonas? Tikrai yra tokie, kur... Tai kur Safas? Mažylio gatvė? Ne, bet aš dėl ko Skapiškis, aš Skapiškyje gyvenau pirmus 10 savo gyvenimo metų. Skapiškis yra 10 ar 14 kilometrų? 14 kilometrų. Ginčijasi tarpus. Tai einam išmatuoti. Tai Skapiškėm, aš gimiau Kupiškė, augau pirmus 10 metų Skapiškėje, ten jau į pradinę mokyklą. Ir dėl to Skapiškis cool, the coolest. Visiškai. Gut, aš nebejoju. Skapiškis the best. Taip. Gražiausia vieta Lietuvoje. Tai Skapiškis, ar ne? Nu, bet visi dalyvavom. Kas jums gražiausia vieta Lietuvoje? Neringa man. Neringa? Aš sakyčiau irgi galbūt, kad... Ne, man yra gražiausia Varėnos apylinkių miškai visi. Smėlio kopos miškose ir panašiai. Tai Varėnos apylinkės. Okay. Man patinka, kai jis sudeda kažką iš akmenų. Tipo, kur stato tos tokius? Jo, kai jie viršų stato akmenis, labai man patinka. Tai kur tokia vieta Lietuvoje? Kaip ratą? Jo, kaip ratą gali sudėti pavirti ir taip. Energija. Žodžiu, ant merkinės pelekai. Keista. Mano, žinot, turbūt Kupiškis. Jo, bus Kupiškis. Dabar kiek perėjau visas, atrodo, vietas. O bet ant saulė leidžiasi, kaip fainai. Wow, iš tikrųjų, tik Kupiškyje.
leidžiasi saulė. Visoje kitoje Lietuvoje jinai kyla ir tik Kupiškį nusileidžia. Gražu. Nu, man čia širdis dainuoja. Kiekvieną kartą, kai būnu Kupiškį, man verkia iš džiaugsmo širdis. Kiek kartų važiavau per Kupiškį. Labai gražu. Man Skapiškės antroje vietoje. Antalizavavo irgi trečioje. Antazava. Stirniškai man yra nuostabios vietos irgi. Aš turiu labai gerą klausimą. Ką pasirinktum? Ar būt kuningas, kuris dulkina klapčiukus, ar būt klapčiukas, kuris yra dulkinamas kunigo? Tu buvai klapčiukas. Jo. Kokia tavo patirtis? Aš buvau klapčiukas, kuris dulkino kunigus. Aš rinkčiaus pirmą variantą irgi. Ok, čia buvo būtina pasirinkti. Aš neatsakau. Nebūtina. Čia parašyta Airidai. Aš jau buvau Max geras klapčiukas. Aš Max žinojau viską. Klausai komandų kunigo labai gerai. Jisai man sakė, aš geriausiai sėdžiu ant kelių. Nes iš tikrųjų aš galėdavau viską daryti. Jisai tik tai turiu omeny mišių metu. Po to būdavo šiokių tokių no. Bet mišių metu aš mokėdavau absoliučiai viską. Aš eidavau skaitinius skaityti, aš psalmes giedodavau, Kurgi ne? Aš aleliują pagėdodavau ir aš pulkim ant kelių puikiai iki dabar žinau. Ir aš beveik galėdavau mišiose. Buvo Evangelija, paskaito kunigas ir vėl eina sės, laukia, kol aš skambinsiu, pilstau vyną per mišias, aš achujenas buvau. Aš žiūrėdavau į tas, kur būna, žinot, tas visą laiką būna davatkos jo. Aš žiūrėdavau į jas, taip kaip per varžybas, nu kurva, kuris pirmas atsiklaups dabar. Nu davai, žiūrim. Viską žinojau. Gerai tau. Visiems. O kaip tu ten nuėjai? Kas tave pašaukė ten? Dievas. Aišku, kas kitas gali pašaukti. Tik Dievas. Aš šiaip ilgą laiką norėjau popiežium būti. Labai ilgą laiką. Kada buvo lūžis, kur toks... Kukli svajonė, šiaip galiu pasakyti. Taip. Bet aš norėjau popiežium būti. Ir Lego konstruktorius gamintojas. Ir galiausiai pakrypau jam. Šį dar gali įgyvendinti. Kodėl šį? Abu dar galiu įgyvendinti. Easy. Istalė, buvai visai neseniai Prancūzijoje, ar ne? Paryžiui, jo. Paryžiui. Kas įvyko Paryžiui, ką galėtum pasidalinti? Prišyko į Birkenstoką balandis. Į Birkenstoksą? Į Birkenstoką. Atleisk. Ar tu jos buvai palikęs, ar jie buvo ant tavo kojos? Ne, jie buvo ant mano sužadėtinės kojos, mes ėjom tiesiog parku ir... Spoilinai antrą iškart pasak... Na, eik tu savo įstelį, kaip tu nemoki įtampos išlaikyti. Su kuo ėjot? Su tuo metu dar savo mergina. Taip, gerai. Jeigu norėčiau, pavyzdžiui, susipykti su Urte, aš sakyčiau, su drauge. Okay, jo, ne, žinai, kas sakytum. Ar visos moteris nekenčia, kai jų vaikinai jas draugiam vadina? Aš pavyzdžiui, gali pavadinti buvusią žmoną, bus dar blogiau. Kaip Paulius sako, labai man patinka, kad Paulius Bairis, kad vadinu ją pirmąją savo žmoną ir jinai labai dėl to pyksta. Okay. Tai va, Paryžiui, įvyko fainas dalykas. Pasipiršau. Pribrendo. Ok, ką atsakė? Taip. Dabar, bet... Užtikrintai taip ar toks? Užtikrintai. Taip. Po 7 minučių plius minus. Ne, daug neatskleisiu, bet galės pasakyti tik vieną dalyką. Aš nebuvo tai paruošta Paryžiui. Aš tiesiog turėjau tą mintį ir galvojau, kad galbūt būtų faina tai padaryti, bet turėjau vieną taisyklę, kad Eifelio bokšto negali būti 360 laipsnių, negali matyti. Okay. Ir po keletos bandymų pavyko. Tai po keletos bandymų ieškoti ar pirštis? Ieškoti. Gerai. Jis bandė aplenkti Bareikį tiesiog, kad... Kokios vestuvės bus tos, kur visa Lietuva žinos ir kalbės, ar niekas... 100%. 100%. Visiems viską iškart transliuosim, pardavinėsim, duokit mums rėmėjų. Duok Nova Baltic. Gali atskraidinti Urtę realiai. Gali jums žiedus atskraidinti. Davai. Gali traktoro kiaušę atvežti, pavyzdžiui. Dronas man biškai įdomiau skamba. Bet kaušo nematei dar. Matė,
Sėdė ir klausimus uždavinėja vienas. Jo, bet jo, fainai labai džiaugiuosi, labai laimingas esu ir labai fainas. Sveikinimai. Ir Paryžius fainas miestas iš tikrųjų, varykit, labai faina. Nebūtinai pirštis. Gali tiesiog nuvaryti, nebūtinai pirštis. Buvom Moulin Rouge, va. Moulin Rouge buvom. Labai smagu. Tikrai. Tikim, nereikia įtikinėti, viskas gerai. O tu turi tokių pasipiršimo variantų, kurie tau atrodo super nelogiški ir kodėl žmonės taip daro? Per ką čia rungtynės? Na, čia konkrečiai norėjau Aš gal pasakysiu taip. Vis pirma, ačiū, kad nelendate toliau iš tą manau temą. Lendam šiaip iš tikrųjų. Ne. Bet aš manau, kad mano nuomonė, tai jau yra, tai yra vis tiek tokia, kaip čia pasakyti, vyrui tokia užduotis, kuri nėra lengva, tu turi meluot kelis mėnesius, dar kažką būdinėt savo mylimą žmogų. Dėl ko meluot, palauk dabar? Kad, pavyzdžiui, varai ten, nežinau, į tamstos muzikos parduotuvę nupirkti stygų savo gitaristui. Jo. Nors varai ten į žiedą pasižiūrėti ir taip toliau. Okay. Tokių, kad kažkokių dalykų. Jo. Tai aš manau, kad yra tai galbūt ne faina, kai tu nežinai savo žmogaus ir kas jam patiktų. Ir darai tarsi dėl kažkokių kitų paskatų. Ir man atrodo, kad kai tu žinai, kad tavo žmogui patiktų koncerte arba krepšinio varžybose, liuks. Jeigu žinai, kad nepatiktų, tai ir nedarai, tą darai kažkaip taip, kaip galvoji, nes čia vis tiek norisi. Visą tai turi būti kažkaip, mano nuomonė, pasakiška. Tiesa, labai gražiau nebūčiau pasakęs. Ok, judam toliau. Paplakit, nes negailėkit plojimo. Čia dabar susipyksit, žinokit, jūs. Klausimas Jaručiui ir Mantui B. Tai kuri daktarė geresnė? Abiej šiaip skirtingose sferose. Jo. Labai paprastas atsakymas, jūs čia galvoja dramo, bet ne. Ne. Jeva ką tik baigė. Tapo diplomuota anesteziologė, ar ne? Man atrodo, jo. Turbūt. Iš kur aš galiu žinoti tokius dalykus? Čia reikia domėtis, o tau kartais būna, kai pasakai kažką apie darbą ir būna terminai ir tu tiesiog toks... Man tiesiog grimalis galvoj su būgnais daužo. Tai va, bet... Mane labai nervina, kai nuvarom kažkur ir būna į daugiau jos draugai ir būna susitarimas, net ir jie patys atėję pasako, šiandien nekalbam apie mediciną ir darbą ir už 3 sakinių kalbam apie mediciną ir darbą ir aš labai nesuprantu. Bet tu įsivaizduoji, jeigu tu, pavyzdžiui, tu ateini į tavo draugų šaiką ir tiesiog vien tik bairius kaldai visą laiką. O ne, kaip blogai. Prasta šaika. Skamba kaip prasta šaika. Aš manau, kad Ievai gal... Žiūrėk, tai susipyksim. Aš manau, šiaip Ieva, žinok. Šiaip nepyk į sterį, tikrai, bet... Aš manau, kad... Kur dar nebaigus mokslų yra? Žiūrėk. Dar rezidentūros. Tai jinai dar net nėra ką lyginti, žinai. Įdomus klausimas, žinai. Sustok. Šiaip man tai, man atrodo, kai tu ateini į medikų būrį, jie tave tyrinėja kaip potencialų klientą, bus visų sričių medikai. Galima melanomos. Čia yra tai, kodėl aš su terminu neatsimenu. Bet jo. O urtas sritis yra? Kol kas yra... Nepasirenku, ar lietuviškai ir angliškai sakyti. Teisingai atsakyti. General Surgeon. Tai lietuviškai, žinok, visgi. Jo. Chirurgija. Okay. Bendroji chirurgija. Taip. Aš gal sakyčiau, abi yra nuostabios, nes jiems rūpi jų darbas ir rūpi, kad žmonės jaustųsi gerai. Aš pritariu, kad abi nuostabios. Taip, viskas cool. Ne, viskas gerai. Gerai, juk gerai. Gerai? Ne, tai aišku. Ieva, kai kalba, man žiauriai nuobodu ir aš užmiegu, tai rodo, ant kiek gera anesteziologija jinai yra. Bet jau. Pas kurį didžiausias bibys, va toks čyras atėjo išspyrė duris, lemba šiaip įdomu užklaust, nes vis tiek turbūt niekas nepaklaus, davai, užrašysiu. Biby su 2 I, čia yra įneša jėgos. Kas užduoda šitą klausimą, dar irgi daug.
Aš nebet ir klausimą, bet turiu ačiū Jums, kad atvykote į Kupiškį ir pasidalinote gerą nuotaiką. Jūs nuostabūs, tave gyrė, padėkom. Nu, bet tai kur klaustukas? Tau nepatinka klausimai? Jūs nuostabūs? Ne, juokauju, mes išpizdėję, kaip sakė Justelis, kartais per daug, kartais viškis pamirštam, kad reikia sustoti ir pasidžiaugti, kad sėdi 500 žmonių atvarę ir turim gerą vakarą. Ačiū. Jūs nuostabūs. Iš tokių pačių girdim. Aš turiu dar klausimų šiek tiek Justinui. Justinai, didžiausias feilas scenoje? Esi nukritęs. Turbūt buvo ir didesnių, bet esi nukritęs. Esu per pirmą laisvės pikniką šokęs ant žmonių ir nepagavo. Ble, kaip būtų ginga, jeigu uždurtum. Įsivaizduoji, iš 8000 žmonių, aišku, ten priekinė tekstą išsirinkau 13-mečių būrį. Fucking ei. Bet tada, kai važiavom atgal iš Kauno, degalinės sutikom ir jaunuolis prie ir sako, šiek, sorry, mes nestiprus tokie. Bet šiaip, vienas žiauresnių yra, mes esam tikrai turėję tam tikrų reikaliukų ant scenos, bet jokingiausias buvo gal, kai mums buvo po 20 metų, mes grojom tokiam, į turą važiavom tokį Eurorock ir tiesiog prieš vieną koncertą ten tikrai buvo per daug alkoholio ir mes su būgnininku Roku vienu metu grojom 2 skirtingas dainas. Tai buvo čia labiausiai gėda. Labiausiai gal gėda. Gerai, žymiai greičiau koncą atvaro. Jo. Tai va. Bet buvo visko. Esu gitarą prieš koncą pametęs kažkur. Taip įmanoma. Neradau tiesiog. Tada grojom 4 ryto, nulipom nuo scenos po 3 dainų, aš nulipau tiesiog. Žodžiu, tokių įvairių. Nieko kažkokia dingo nebuvo. Jo. Bet man visą laiką, keista atrodo šitas nerimas į publiką, kai jeigu nesi garant, kaip tu nusprendi, kada davai pabandysiu? Aš jau nebenusprendžiu, bet tas kartas buvo paskutinis, bet aš... Bet nežinau, tu kažkaip matai vaibą, aš nesu tas jau rock, kur tiesiog nieko nepranešęs įsibėgėja ir šoka, aš kažkaip nueinu į kitos pertvaros ir kryžium guluosi tų žmonių krentu. O kai tada kritai, tu jau be krentas supratai, kad bus blogai, ar tik kaip palėti žemę? Ne, aš jau kai pradėjau krist, matau tos veidus, tu mergaičių, fuckiniai. Bet yra, pavyzdžiui, jeigu užsuksite į Tamstos muzikos prekių parduotuvę Vilniuje, ten yra, iškart įėjus po dešinę yra nuotrauka iš vieno iš Friksų koncerto, kur mane pusnogį laiko su lakirkom tokiom, laiko žmonės ant rankų, tai ten labai labai faina. Aš esu vieną kartą daivinęs, bet esu su valtim tai daręs. Kai Turkijoje kažkada mes turėjome su NordVPN renginį, grojo ir sakom, o davai padarom kreis, davai, sakau, atsinešam pripučiamą valtį ir tiesiog perleidžiam ir kad žmonės kaip jūroj, tipo, aš banguoju. Jo, atrodo, kad taip ir bus, taip, gražiai banguosiu, bet aš įlipau ir valtis V raidė pasidarė iš valtis tiesiog. Ir sakė, tie žmonės, kur laikė, toks bičas vienas atėjo iš organizatorių, toks matosi, kad, bičas dirbo. Jis pilną darbo dieną turėjo. Sako, nahui, man tai svoris tavo. Wow. Dan, viskas. Dar vakaras nesibaigė šiaip. Ne, tai nesibaigė. Bet mes visą laiką pamirštam apdovanoti klausimus. Ir esmė, kažkas sako, kažko nepaklausė, ne? Apie veidą nepaklausė. Ko tyli dabar jau? Atsisuk tik reikėjo, ne? Ar jūs čia ta, kur vaikui dar vardo neturit? Viskas, ar ne? Pabaigėm visus, turbūt, kad atsakėm klausimus. Bet mes anksčiau neapdovanodavom už geriausią klausimą ir prizų dėl to pas mus labai daug prisikaupė. Tai aš manau, kad mes galim ir daugiau apdovanoti. Pavyzdžiui, šitą žalio lapo savininką, tai mes tikrai norėtume apdovanoti. Ateik, žmogau. Aš tikrai dar norėčiau apdovanoti, kas klausė, kieno bibys. Jo, čia davai. Ką? Kieno bibys didžiausias? Tu čia tas bybio ateini, ar ne? Tu žalio lapo, ar ne? Žalio lapo. Bybio jūs irgi ruoškitės. Kylam. Keliamės ir ateikit. Mes nejuokaujam. Mes turime Dotnuva Baltic. Jums duoda, ar vairuojat traktorių? Neprašau, turime čia daug, žinokit, visko pamatysite. Ačiū Jums labai, dėkui. Puikus klausimas. Ačiū Jums. Ir dabar reikia bibininko. Bibininkas, kur? Bibininkas ar bibininkė? Neišdrys, man atrodo. Bet drąsus buvo. 2 I raidės ilgosios. Taip drąsiai rašyti.
Šiaip galėjo tabybį su QR kodu, tai jūs irgi būtų... Šiaip QR kodas tikrai geras buvo, žmogus įdėjo pastangų, ne? QR kodą? Aš prisipažinsiu, aš mėgstu penio piešinius piešti. Konferencijų būna, pavyzdžiui, viešbučiuose arba būna kažkur renginiuose, backstage'as būna konferencijų salė. Jo. Ir va ten stovi va toks stendas su popieriu. Jo. Tai jeigu kas nors rasit kokiam 20 lapę, aš turiu kažkokį dalyką, aš praverčiu kokį 20 lapų. Jo. Kampe nupiešiu spalvotą kažką. Ir užverčiu. Ir tu sakai, kad jokios žalos nesu pridaręs, atrodo. Finansinės, ne. Ok, gerai. Visą laiką žmonės piešia du dalykus, tai arba bibys, arba svastika būna. Ir tu jos abu įvaldęs. Širdelė dar. Aš nežinau, širdelė, ja. Nežinau, ar tai iš kur tavo informacija. Aš žinau net, ką žmonės, ar žinot, ką žmonės gavę naują parkerį dažniausiai padaro? Savo vardą parašo. Teisingai. Ir svastika antroji vietoj, tik tai yra. Dar apdovanojom kokį QR kodą. QR kodą, tavai, apdovanojom. Kas QR kodas yra? Va, ateikite. Ir gaudom. Aba. Jėga. Man ką? Tu tiesiog šiandien... Ką? Ne, nu jinai kalta, jos ranka žiauriai mažytė buvo. Aš kart mačiau, kad nesigaus. Matai, sakau. Matai, aš tau sakau. Jo. Šiaip realiai labai panašus. Bleba, dar norėsiu pabandyti su ją vieną kartą. Gerai. Prisipažinkit, kas ant šito lapelio. Apie mane, kur buvo, ne? Ir reikėtų vieną iš jūsų vardan tautos įmesti. Oi, tai labai geras. Į ugnikalnį, kodėl Airida? Žiauri geras klausimas. Ateikit, taip, jūs laimit prizą. Nėra ką duoti. Davai greitai mastom, jis dar eina, žinok, dar biški. Neskubėk, žinok. Duok pitakus visiems išdalink. Ai, kažkur turi galia būti. Paim mano piniginį, duosi 10 eurų. Gerai, ananasą, davai. Tau ananasas. Aš šiaip žiūriu, netrodo už mane fiziškai pranašesnis labai smarkiai. Skanaus ananaso. Žmona padėkos. Gerai, darom. Kas žino, gerai. Viskas, čia yra mūsų pabaigoje, mes labai džiaugiamės, kad likote iki pabaigos. Ačiū visiems, ačiū Dienai, kuri geresnė negalėjo būti, ačiū Orui, kad mūsų pasigalėjo. Ačiū mūsų partneriams, jeigu galima dar kartelį aplodismentai, Dotnuva Baltic, ačiū Garage gėrimui. Ačiū barbekistam, kurie buvo ten, ačiū visai mūsų komandai ir labai didelis, gal net milžiniškas dėkui. Gerbėmieji, su jumis buvo Justinas Jarutis. Super! Šiandien atsisveikinam ir sakom iki kitų kartų Kupišky. Ačiū jums, kad buvot. Ate. Čiau, braškė, susitiksim kompote. Sakiau, kad iškart po renginio sakysiu į kamerą. Sakiau. Užfiksavai, kaip aš dirbu. Gerai. Ačiū. Zavadylą. Čia skraido Kupiškiai apuokai. O. Čia yra mažasis apuokas. Ir jis tokį skleidžia garsą. Nu, ir jį ten keturiesi, o čia girdisi. Šiandien buvo nuostabus vakaras, Jarutis, kupinas pokštų. Nežinau, nemoku šitų dalykų daryti. Varlytę padariau. Kas paskutinį nori? Sap. Aš labai Varyk, mes mušėm. Paskutinis kamoliukas, Sap. Golf is like you spend like first 5 or 6 years just to suck,
then you spend more 5 or 6 years to be maybe decent, and then maybe 10 more years to be good. Maybe. Į save filmuoja, apšvietėjo veidą, tai į save filmuoja tikrai. Žiūrėk, padėk telefoną, o pamėgink, pavyzdžiui, dabar. Palauk. Nusifilmuok savo tiesiog svingą. Gerai. Paleisk ragelį, Doma. Padėk ragelį, Doma. Nu, ir kas dabar? Ir kaip kadrus baigti? Tokius kadrus jau darom. Eik savo žmonėm, bėga kraujas iš mūsų dabar, ką tu čia padarai. O tau, Rička, rimtai ten galva nepraskelta? Paromo vienėlį. Tiesiog kimperį galvą į tą. Gali būt kažkur. Lema, Rička, tau žiauriai gerai, žinok, atrodo, jeigu pastatytum. Viršugalvis. Oi, Rička labai gerai atrodo. Belia kas? Ačiū. O. Tai gerai, visi kartu, tada dar renkų žmonės. Stinai, ko tikėjai, ką gavai ir kas buvo tikrai netikėta. Šiaip nieko nesitikėjau, nes nežinojau, ką darysim. Jo. Ir buvo labai faina. Patiko tau šitas? Man patiko, ačiū, kad aš tikiuosi ir jums patiko. Ar pamatei seną pažįstamą? Pamačiau, Paulių Pranckūną, pas kurį jūs čia būnat. Dar tada Arturkas, Leovas netėjo, nemačiau. Skirma irgi nebuvo tvarius. Bet supranti, kad tavo metose gali būti, kad jau... Ne, žinau, kad įmešėn sutrašėm. Tiesiog netvyko turbūt. Okay. Bet čia buvo labai faina, ačiū, kad pakvietėt. Labai smagu. Ačiū, kad atvažiavai. Dalyvautum dar kartą, jeigu pakviestum. Nes kau, kad šiais metais? Ne. Nemanau, kad kitais. Manau, kad jo, būtų faina. Kaip grupė. Kaip grupė galėtumėm tariau. Ar aš kaip grupė? Kaip grupė būtų. Aš kaip grupė? Jo, aišku. Ai, bet ar važiuoti ir groti? Jo. Ai, ne. Nu, nereikėtų tada turbūt 227 pasigalvoti. Nu, po tokio turo gavimus. Tik nesakykės pavyzdėjo, gerai, paskui... Tu, atsiprašau, blėt. Labai blogas? Kas ir... Jeigu kas ir... Pajokas Rička, tai bezdalai. Jeigu nori grįžti kikenimą, tai bezdėk daug labai štai... Paskutinė frazė, palinkėjimas koks nors, nežinau. Mano paskutinė frazė. Ateičiai. Safo mamai. Palinkėjimas Safo mamai. Labai myliu Safo mamą. Brangiausia šiam pasauliu. Safo mama čia buvo? Ką tu čia svaigsi, Asilė? Ar tu jo kauji? Ko čia man?